Mindaugai, poros favoritai lyg ir Valencija, ar lengviau žaisti, ruoštis, kai esate tokie underdogai vadinami? Favoritai? Nežinau, Valencija yra visais metais yra labai gerai sukomplektuota komanda. Iš dalies galima sakyti, kad yra netgi Eurolygos lygio komanda, ne? Bet aš manau, jeigu žaisim taip, kaip žaidėm paskutinės varžybas su Nižniu, neturėtų kilti jokių problemų, nes dabar šiuo metu visos keturios komandos yra pačio aukščiausio lygio, šio lygio. Ir manau, tikrai laimės tas, kas labiau norės nugalėti. Nežaidžiant, Robertsui pačiam pavyko sužibėti, gerai žaisti, daugiau pasitikėjimo, kai ilgiau, žinai, kad ilgiau rungtynės? Iš dalies gal daugiau pasitikėjimo, bet irgi dabar turėjom labai daug tų varžybų, maratonas buvo ilgas, jaučiasi nuovargis, reikia turėjom laisvą dieną. Ir svarbiausia yra, kad visi esam pasveikę ir važiuojam pilna sudėtim. Kokios ambicijos užgautos po praėjusių metų nesėkmės finale? Tikrai nenorėčiau nei trečioj, nei ketvirtoj, nei antroj vietoj užbaigti čempionatą. Važiuoju pats asmeniškai, važiuoju parsivežti taurę namo. Nežinau, dėsiu kaip ir praeitais metais visas pastangas, kad pasiekti tikslą. O ar tikrai tas spaudimas jūs mažiau slegia, negu Valencija taip atrodo? O nepasakyčiau, kad mus mažiau slegia, nes, kaip žinom, tiek fanai, tiek komanda, čia visi nori tik tai aukščiausio rezultato, taip kad nėra, kad mes važiuojam ten atsipalaidavę, jiem didesnis spaudimas tikrai ne. Man dabar reiškia, kad antra vieta būtų nesėkmė, tarkim, man taip. Bet komandai? Man irgi, jokios abejonės. Kaip manai, lengviau Eurolygą prasimušti per Eurocupą ir per finalą? Nežinau. Reikia ir ten, ir ten laimėti. Jūs tada užtikrinti. Kokias spragas atveria būtent Robertso netiktis? Kova po krepšiais turbūt. Gynyba. Bet kaip sakiau, dabar jis yra jau pasiruošęs pilnai 100%. Jis jau galėjo žaisti paskutinės dvies varžybas, bet treneris taupė į tausojų, paruošė gerai, dabar jis yra pilnai pasiruošęs, taip, bet spraga užpildyta. Treneris sakė, kad nėra visiškai pasiruošęs. Aš žinau, kad jis galėjo lošti paskutinėse varžybose, bet jis jo jį taupė, tai galėjo lošti praeitus. Dabar dar turėjom laisvą dieną. Nežinau, kas jį reikia paklausti patį, nežinau, kaip jaučiasi. Finale geriau žaisti prieš pažįstamą Spartaką ar prieš Chimki? Jo, nežinau. Ir ta labai geros komandos, geriausia yra nesirinkti pažiūrėjau. Toks finalo ketvirtas truputį vieningai lygai primena, trys rusų komandos. Kaip pas paaiškintum tą rusų sėkmingą? Gal lygis rusų, sakykime, neaukštas yra, jeigu patenka tie komandų į Eurocupą. Į finalinį ketvirtą, reiškia, rusijos komandų yra aukštas lygis. Chimkose turbūt Lietuvos rytas turės palaikymą žiūrovų žaidžiant su Valencija, nemanai? Aš nežinau. Kiek kartų rytas yra, kur dalyvavęs Europos taurė, visą laiką buvo palaikymas gan didelis. Man pačiam teko dalyvauti, aš kada Milane žaidžiau Torine, buvo nuvažiavęs, buvo iš tiesų daug lietuvių palaikymų. Manau, kad ir šį kartą tikrai bus nemažai. Mums to labai reikia.